Šeštadienio naktį situacija išliks panaši. Dangus bus debesuotas su pragiedruliais, vėl tankesni debesys išliks šalies pietuose, o šiauriniuose rajonuose pragiedrėjimų numatoma daugiau. Trumpai daugiausia negausiai palis jau didesnėje šalies dalyje. Vėjas bus nestiprus, kai kuriuose regionuose matomumą mažins tvyrantis rūkas. Šeštadienio rytą kai kur dar tvyros rūkas, kuris jau iki vidurdienio prasisklaidys. Dieną debesų bus gana nemažai, bet turėtų netrūkti ir trumpalaikių pragiedrėjimų. Didesnėje šalies dalyje praslinks trumpas lietus. Rytinių krypčių vėjas bus menkai juntamas. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 6, Kaune ir Vilniuje 8, Klaipėdoje 7 laipsnius šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune bus 15, Vilniuje 14, Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos.